Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 18-19 Šiaulių arenoje. Generalinis turnyro rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Oficialus turnyro transliuotojas LRT televizija. Bilietus platina Ticketmarket. Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirtas tęsiasi antroji diena ir mes veiksmą pradedam nuo kovos dėl bronzos mažasis finalas Vilniaus rytas prieš Panevėžio 7 bet Lietkabelį žaidėjas. Beno paleido rygose, bet Lietkabeliui, nes Griciūnas, Maldūnas nėra fiziškai labai stiprų žaidėjai, 2 plus 1. Ir čia tik pagrindžia tavo žodžius. Kirtiniai, tu kaip Panevėžio klubo atstovas turi patarti. Foto metimas viena ranka, Aurelikas. Pikempopas vos nepašoka Aurelikas. Vienus perdavimas tie žingsnių ribą prie varžovo. Kas identiškas, dvitaškų pataikymas, Pesuliu įkištas kamuolys, puikus, jie čia nusirinko. Čia Rūkštavičius nutraukė perdavimo trajektoriją. Murauskas į priekį, dideliai žingsnis ir didelis atakos momentas. Panevėžiečiai pasileidžia į greitą ataką, Murauskas Rūkštavičius, šis iš toli, dar vienas dvitaškis. Vamsas Rūkštavičius. Kairas spėjo grįžti Popovičius. Posteris į kairę, sunkus metimas, 2 plus 1 čia užsivedė. Užtvarą neleidžia Devičiui žaisti Morisui ir kokį gerą koridorių Morisui sukūrė Popovičius. Fridriksonas grįžo ant parketo Beno. Geras Fridriksono perdavimas ir toliau. Puikiai skirto kamuolį Morisas. Kairys gerai gynėsi, ištvėrė Morisui kairę pusę, dabar atakuoja amerikietį. Devičiaus atsakymas tikslus. Suginti pavyko panevėžiečiams. Morisas, Beno metimas viena ranka netikslus. Posteris jį pagyvins. Dar kartą perima kamuolį panevėžiečiai. Koks Lipkevičiaus greitis, kaip geriausiai. Jūs geriau meto, tai gal reikia toliau atsitraukti ir mesti. Veikto tritaškio linijos, bet įsibėgėjus gal kaip man. Maldūnas Rūkštavičiui. Į dešinę, Mantas metimas kairė ranka. Įveikė jau. Posteris. Kėlė ranką ten į viršų Rūkštavičius, pražangos nėra. Pasiūlis pašokdino golomą, Navaradė iš trijų taškų zonos. Labai svarbus metimas Vilniaus rytui. Žiūrėkėtinis ir Vidas Mačiulis. Popovičius palink, galinė linija. Evaldas Kairys. Į dešinę veržiasi savo nebūdingai. Morisas gavo stogą, Margeris Norbu. 3 taškai ir 60. Gali išlyginti, gal net persverti rezultatą. Fosteris dar vienas. Floreidas 2 plus 1. Markusas Fosteris 22-6. Laimi ketvirtąjį kelinį Vilniaus rytas. Lipkevičius iš kampo. Giminė, panašu, 30 linija. Aurelikas nugara prieš Fosterį. Maldūnas atgal Aurelikui, šis pataiko iš toli, vėl 30 turi 7. Fosteris jau kitoje aikštelės pusėje, meto pats ir meto taikliai Markusas Fosteris, 3 jo taškai. Jo su tankus metu kampe, dabar priėmė kamuolį, atakuoja iš karto Markusas Fosteris ir dar vieną tritaškį pataiko Morisas. Uliackas, Fridriksonui Pasiūlis iš toli. Tikslus, kiek nedaug trūko. Iki tikslaus šūvio čia susirena 88-91. Galiausiai triumfuoja Panevėžio SN bet Lietkabelis.